Trečiadienio infostudijoje matysite, šiauliečiai ir taksistai norėtų daugiau taksistotelių mieste. Rydo metu tikrintas automobilių išmetamųjų dujų anglies monoksido kiekis. Visuomenį pristatytas atsinaujinęs Radviliškio miesto į Bariškių parkas. Labas vakaras, metas infostudijai. Kviečiu susipažinti su svarbiausiamis trečiadienio naujienomis. Šiaulių mieste įrengta 12 taksi stotelių. Pasak taksi vairuotojų, šiomis stotelėmis vis dar intensyviai naudojasi žmonės, tad kai kur jos galėtų būti ir praplėstos. Tuo tarpu šiauliečiai mano, kad tokių taksi stotelių mieste galėtų būti ir daugiau. Atsiradus išmaniosioms taksi programėlėms, daugelis manė, kad mieste prie traukos objektų esančios taksi stotelės išnyks, bet realybė Šiauliuose visai kitokia. Pasak taksi vairuotojų, paklausa mašinų prie prekybos centrų išties didelė, nebent tik šiuo metu sumažėjo dėl koronaviruso, tad vairuotojai kai kuriuose Šiaulių miesto vietose siūlytų net padidinti taksi stoteles arba jų įrengti daugiau. Prie turgus yra labai mažos stotelės dėl taksi sustojimų. Nes ten po du praktiškai tik taksi telpa. O poreikis, sakot, yra ten žmonių? Aišku, yra visur. Visur reikėtų praplėsti. Čia irgi tas pats, tik tai 4 mašinas telpa, kad autobusam netrukdyti. Užtenka. Šiauliuose normaliai ant tokio miesto. Bet labai srauts žmonių sumažėja. Žiauriai. A čia korona paveikė, nežinau. Nežinau, prie Akropolio tai nėra. Tai galėtų būti ir daugiau mieste. Taip, turėtų būti daugiau. Taksi vairuotojų siūlymai panašu iki savivaldybės taip ir net keliauja. Nes Šiaulių miesto ateities vizijoje papildomas taksi stotelių skaičius nėra numatytas. Šiuo metu mieste yra 12 taksi stotelių. Jos yra prie svarbesnių traukos objektų. Centre, prie ligoninės, prie stočių, prie turgus ir panašiai. Naujų stotelių neplanuojam šiuo metu įrengti, nes galvojam, kad jų yra pakankama ir iš taksistų iš tikrųjų nesulaukėm to poreikio, kad būtų poreikis kažkokios atskiros dar stotelės. Pasirodo, žmonės taksi stotelėmis taip pat linkia naudotis, o kai kurie net norėtų stotelių skaičių Šiauliuose praplėsti. Va dabar pareinu, ten ne vieno taksi nėra, pareinu nuo neįgalumo tarnybos, va. Visą vos bepaino, taksi nėra. Sakot, galėtų mieste net daugiau tokių stotelių? Suprantat, jos galėtų nebūti susigrūdę vienoj vietoj. Po du autobusiukų stovi, pavyzdžiui, čia, kur nors toliau, bet jiem ten nepelnas. Tai jūsų manimu galėtų daugiau būti tiesiog pasimėti įvairių po miestą? Taip. Taksi stotelės, reikalingos tokios, nereikalingos, kur bat būna tokios prie traukos? Reikalingos. Ar teko naudotis? Jo, iš komandiruokščių grįžtų visada. Kartais reikia, kai eini naktį ir pamatai taksi ir gali tiesiog paprašyti, kad pavežtų. Tai manau reikia. Paskutinėme tarybos posėdyje patvirtinta ir nauja tvarka dėl taksi stotelių rengimo. Tad esant poreikiui ir gavus prašymą, savivaldybės saugaus eismo komisija tikrins norimą vietą ir spręs, ar joje galima įrengti naują stotelę ar ne, bei įvertins šio ženklinimo poreikį. Šiauliečių automobilių išmetamosiose dujose tikrintas anglies monoksido kiekis. Rydo metu aplinkos apsaugos departamento pareigūnai kartu su agentūros darbuotojais ne tik matavo anglies monoksido kiekį, bet kartu informavo vairuotojus apie alternatyves aplinkai nekenksmingas transporto priemones ir išmetamųjų dujų poveikį oro kokybei. Šiauliečiai vairuotojai turėjo galimybę pasitikrinti savo automobilių išmetamosiose dujose esančio anglies monoksido kiekį. Prieš pietus tokį reidą surengę aplinkosaugos specialistai siekė priminti vairuotojams apie dabar minimą Europos judumo savaitę, kurios pagrindinis šūkis – judėjimas be jokios taršos. Aplinkos apsaugos departamentas kartu su aplinkos apsaugos agentūra vykdys akcijas Vilniaus, Kauno, Klaipėdos ir Šiaulių savivaldybėse, vykdydami akciją, šviesdami žmonės ir tikindami automobilius ir jų išmetamus teršalų kiekius. Automobilių vairuotojus informuosime apie transporto taršą, alternatyvės transporto priemonių naudojimas, kai kurios yra mažiau taršios ir taip pat bus vykdomi tie matavimai. Tai benzininiuose varikliuose matuojame anglies monoksido kiekį, dizeliniuose varikliuose tai išmetamųjų dujų dūmingumą.
Į šį reidą papuolę vairuotojai buvo nusiteikę labai optimistiškai. Daugelis jų retai pagalvoja apie CO kiekį ir jo normą išmetamosiose dujose, dažniau pasukti galvą dėl anglies monoksido tenka keliaujant į techninę automobilio apžiūrą. Kartais pagalvojam. Bet papildomai tikrai neinat kažkur tikrinti. Dabar jau reikės važiuoti technikinę, tai labai gerai, kad čia sustojom, buvom pastabdyti, dabar žinom, kad tikrai viskas gerai su CO2. Ačiū Dievui. Ar susirūpinat išmetamosiam tom dujom, ar kenkiat aplink, ar ne, iš vis negalvojate apie tai ir važiuojat? Tai taip, pakeičiau dyzelį benziną. Dabar manot, kad teršia tikrai mažiau aplinką? Tikrai taip. Aplinkos apsaugos departamento pareigūnai patikrinimo metu vairuotojams pasakoja ir apie galimą kompensaciją netaršiai transporto priemonį įsigyti, jei asmuo ketina utilizuoti savo seną ir aplinkai nedraugišką automobilį. Tiesa, vairuotojai pripažino girdėję apie šias kompensacijas, bet patys jomis naudotis neketina. Tai čia gera naujiena, čia naudosimės. Buvau girdėjus, kadangi pažįstami, ką tik pasinaudoja, tai... Bet pati nesvarstot apie tokią galimybę? Ne, dar ne. Girdėjau, bet nesidomėjau. Gal dabar pasakysiu? Nes mažai kompensuoja. Gerai. Per mažai. Esat girdėjęs? Esu. Bet nesvarstot apie tokią variantą? Nu ne, nes pats savo automobilį turiu, kuris tikrai nėra taršus. Šio patikrinimo metu nei vienas vairuotojas nebuvo nubaustas, nes reidas vykdomas norint informuoti ir priminti asmenims apie aplinkos taršą. Akcijos tikslas yra prevencija šioje srityje, tiesiog informuoti. Ir Lietuvos administracinių nusižengimų kodekse yra numatyta administracinė bauda už numatytų taršalų kiekių viršijimą nuo 60 iki 300 eurų, jeigu pažeidimas padarytas pakartotinai nuo 140 eurų iki 600 eurų. Bet kadangi šiandien veikla tik švietėjiška, tai vairuotojas tiesiog siekiam supažindinti, kokie jų eksploatuojamų, naudojamų automobilių taršalų išmetimo kiekiai. Reido metu viso patikrintos 52 transporto priemonės. Tarp jų nustatyti du atvejai viršijantis anglies monoksido kiekio normos ribas išmetamosiose dujose. Radviliškio miesto Eibariškių parkas pagaliau atvėrė duris visuomeniai. Tokio lankytojų skaičių čia nebuvo nuo pat jo įkūrimo, nuo 1991 metų. Pasikeitęs ir išgražėjęs parkas subūrė tūkstantinę minę radviliškiečių ir miesto svečių. Atviro parko vardu pavadintas Eibariškių parkas pakvietė tūkstantinę minę smalsuolių. Pasibaigus projektui kraštovaizdžio formavimas ir ekologinės būklės gerinimas Radviliškio miesto Eibariškių parko teritorijoje, veidą pakeitęs parkas pagaliau pristatytas visuomeniai. Rezultatai kaip ant delno ir net pranokę lūkesčius. Tas parkas pilnas gyvybės ir prekyba vyksta. Sporto varžybos, turime 6 seniūnaitijas. Komandos susiskirstėme, dalyvavome futbolo varžybose, plaukiau baidare, šaudėme iš lanko. Parkas triukšmauja, šurmuliuoja, vaikšto vaikučiai, nuo mažo iki didelio. Atsiveda šuniukus, dar tokia pati pradžia, bet noriu pasakyti, kad ir mažam ir dideliam čia vietos užteks. Pramogų taip pat, kaip ir minėjau, plėtra parke vyks, o tai, kas šiandien sukurta, pilnai atliepia žmonių poreikius. Mes labai džiaugiamės. Eibariškių parko atidarimo proga lankytojai šurmuliavo nuo pat ryto iki vėlumos. Šiemet išskirtinis dėmesys seniūnaitijoms. Suburtos 6 komandos rungėsi įvairiose rungtyse. Eibariškių parkas visą suvienijo. Mes esam pati mažiausiai iš tikrųjų seniūnaitija. Ir labai lengva man suburti tos žmonės, iš tikrųjų, jeigu reikia kažkokios pagalbos. Eibariškių parkas. Vienyje žmonės? Žinoma, kad vienyje. Pažiūrėkit, kokia šventė šiandien. Super. O kuo išskirtinė jūsų seniūnaityje? Mūsų išskirtinė seniūnaityje tuo, kad labai šaunus, smagus ir aktyvus žmonės. Kaip tas aktyvumas pasireiškia? Ką jūs veikiat? Tai mes dalyvavom varžybose, dalyvavom renginiuose, sueigose visuose, tai mes pat taip ir aktyvus. Eibariškių parko žemė, tinkama šokti? Tinkama labai. Kuo išskirtinė vat, būtent ta seniūnaitė? Nu, kad mes ten esam. Pirmiausia. Antras dalyks pats centras, nu, klausy prestižinė vieta. Šventėje padėkota ir visiems prisidėjusiems ir vis dar prisidedantiems prie pandemijos suvaldymo. Padėko ženklais tapo Radviliškio dailės mokyklos auklėtinių dovanos paveikslai, dėkingumo pilno širdis. Viena jų skirta medikams. Tikrai mums labai svarbus tas jūsų palaikymas, jūsų paprastas
paprastas dėkingumas. Ir kartais tenka mums atsiprašyti už kažkokius nepatirtus nepatogumus, nes tai mums irgi pirmas kartas susidūrus su tokia pandemija, bet tas palaikymas, kurį mes jaučiam iš jūsų, mus dar daugiau įkvėpia būti šitoj sargybai, šitoj kovoje su nematomu priešu ir labai svarbus mums paprastas jūsų ačiū. Šventėje pagerbtas ir tikras žiemos parko ambasadorius radviliškietis Tadas Grimaila, visuomenininkas, ledinių maudynių entuziastas, iniciatorius ir organizatorius. Lankytojų nuotaiką lydėjo šventinis koncertas, lazerių šou, oro balionu pakilo ir Šiaulių televizijos komanda. Visuomenėje kils ažiotažai dėl gyvūnų laikymo sąlygų, parlamentarai siūlo griežtinti bausmes už žiaurų elgesį su gyvūnais. Mūsų miesto gyventojai sako, kad toks žingsnis tiesiog gyvybiškai būtinas, tačiau pro šiauliečių akis neprasprūdo ir faktas, kad politikai šį klausimą išspręsti galėjo jau labai seniai, bet susizgribo tik prieš pat rinkimus. Iškart po to, kai net keliose mūsų šalies rajonuose aktyvių piliečių dėka buvo aptiktos nelegalios veisyklos, visuomenėje kilo didelis ažiotažas. Neliko abejingi ne tik paprasti žmonės, bet ir žinomi visuomenės veikėjai. Nuo parlamentarai siūlo griežtinti bausmes už žiaurų elgesį su gyvūnais. Didžioji dalis šiauliečių sako, kad toks žingsnis nebejotinai būtinas. Reikėtų, tikrai reikėtų, kad taip prispausta tos razbainikus. Nu, tai aišku pritariu, kaip nepritarsi, kankint gyvūniukus. Per švelnios dabar bausmės? Gerokai per švelnios, reikėtų jas 100 kartų padidinti. Pati turit gyvūnų? Taip, turiu katę, labai gražią ir labai mylim. Kaip, aš ką gaila, aš per visą laiką pikau, turėjau 5 šunis, nei vieną pati neįsigijau, visus tokius atiduotus. Du užmigdžiau tai iš jų. Ir sakiau daugiau jau niekada, nes tai yra, žinokit, toks jausmas, kad kai kada didesnė netektis šuniuko negu kad žmogau. Dabar tai tokia palaida balai yra, kad aš nemoku pasakyti, kas čia dedas iš visai, nežinau, anksčiau taip nebūdavo, bent jau mano vaikystė, pavyzdžiui, tokių dalykų nebagirdėt. Nu, gal nesiviešindavo, bet šiaip tai baisiai žiauru. Bet gal patys žmonės vat, nebijo to dalyko dėl to, kad bausmės per švelnės? Nu, tai tikrai, kad per švelnės jau tokį nutvėrus, tai aš nežinau, jau pati kažką pačiam jau reik daryti jam, ar uždaryti kokias parų kažkokias kelias dienas, ar paras kaip tai, nu kažką reik daryti, aišku, kad reik. Gal per švelnės tos bausmės buvo, kad žmonės nebijo? Šiaip visada bausmės veikia tada, kada yra jų neišvengiamumas. Kada Romos piliečiai vaikščiodavo po visą imperiją, dėl to buvo saugus, nes jie buvo Romos piliečiai ir žinojo bet kas, kad jam per galvą duoti negalima, nes Romos kariuomenė nusileis tada jo kieme. Tai manau, kad reiktų paprasčiausiai gal ne tiek griežtinti, bet pagavus jau jas ir taikyt. Ir atitinkamai ir gaudyt šiek tiek atsakingiau, o ne tempt laiką nuo 8 iki 5, kaip valstybės įstaigose būna. Visgi kilesni šiuliečiai pastebi, kad šį nelegalių veisyklų bei griežtesnių bausmių varatinklių politikai ėmė narplioti tik prieš pat rinkimus. Kiti tuo tarpu teigia, kad tai viso labo sutapimas. Nemanot, kad tai yra tik tai politikavimas prieš rinkimus? Ne. Nematau. Nemanau, kad seniai reikėjo tai padaryti. Nu, gal sutapo toks dalykas su tais rinkimais, o šiaip tai jau reikėjo seniai imtis tokių priemonių. Aš manau, kad tai yra sutapimas, bet tai parodo, kad pilietiški žmonės sugeba padaryti daug daugiau negu valdininkai. Tai, kaip sakant, akmuo į jų daržą, kaip bebūtų. Manot, kad čia šiek tiek ir politikavimas, kad būtent dabar prieš rinkimus tai viskas išlindo? Be abejo čia. Be abejo. Tai manau, kad jie daro viską tą patį, ką ir visą gyvenimą. Viską daro prieš rinkimus ir viską žada, tai nieko naujo. Dabar rinkimai nebetoli, galės susimti jau prieš metus ir prieš daugiau. Nu taip, galėjo šitą padaryti. Šiuo metu griežčiausia bausmė už žiaurų elgesį su gyvūnais – laisvės atėmimas iki 1 metų.
Šis metais minimos Stasio Ušinsko vitražo mokyklos Lietuvoje pradininko, žymaus dailininko ir lėlių teatro įkūrėjo gimusio Pakruojo krašte 115-osios metinės. Baigiant Pakruojo kultūros centro projektą krašto kūrėjų pėdsakis Stasio Ušinskui 115, suaugusiųjų dailės studijos moteris surengė plenerą Mano miestas Pakruojis. Pakruojiečiams ypač brangus Stanislavo Ušinsko atminimas. Ir šiais metais, minint 115-asias menininko gimimo metinės, Pakruojai netrūko renginių skirtų dailininkų, lėlininkų ir vitražo pradininkų Lietuvoje atminimui. Suaugusiųjų dailės studijos lankytojus, vadovaujamos dailininkės Laimutės Veličkienės projekto krašto kūrėjų pėdsakais Stasiui Ušinskui 115, renginių skirtų Stasiui Ušinskui atminti, ciklą užbaigė plenerų, kurio metu tapė Pakruojo vietas, kuriuose jų nuomonė neįmanoma buvo nesilankyti Ušinskui. Ušinskas tai yra mūsų kaip garbės žmogus, didelis menininkas ir iš tikrųjų kiekvienas pakruojietis turi žinoti, kas tas Ušinskas. Jis ir tapytojas, ir vitražistas, ir lėlininkas, ir dar begalė daugybę darbų jisai darė, ir scenografijas. Ir, nu, vienu žodžiu, jisai visapusiškas, įdomus, monumentalus dailininkas. Pakruojis, Ušinskas ir moterų dailės studija. Kas yra bendra? Kas bendra, turbūt tai, kad Ušinskas irgi tapė ir darė vitražus. Ir aišku, jis buvo tas menininkas, kuris paliko po savęs gilų pėdsaką mūsų mažą miestelį. O mes tai tik mokomės. Ir dabar, aš sakyčiau, tas gražus projektas, kuris įjungė mūsų dailės studiją į jo minėjimą. Ušinskas man buvo toks savotiškas atradimas. Aš anksčiau apie jį nieko nebuvau girdėjusi. Nežinojau apie jo darbus, apie jo šlovę ir visą kitą. O kadangi jau čia buvo tokia proga, tai teko ir gėliau piški pastudijuoti ir jo darbus, ir visą kūrybą. Ir manau, žmogus, kuris tikrai vertas dėmesio ir vertas visų pakruojiečių dėmesio ir visos Lietuvos dėmesio. Mums visiems dailės studijos moterims didelė tokia garbė yra prisijungti prie tą minėjimą Stasio Ušinsko. Ir aš pagalvoju tarp savo darbų parodyti ją truputį gyvenimą. Dalį savo paveikslą yra marionetė, bet svarbiausia yra ne pati marionetė, a kas valda šito marionetė. Čia ir yra rankos mūsų Stasio Ušinsko. Kita dalelė yra darba senoji gaisrinė Pakruoja. Ji padaryta vitražo stilių, dėl to jis buvo vitražistas. Ir šita sena gaisrinė pareina vėlgi į tų pačių auksinių rankų mūsų Stasio Ušinsko. Plenero skirto Stasio Ušinsko atminimui darbų parodą numatoma atidaryti rugsėjo 23-ąją Pakruojo kultūros centre. Toliau matysite sportą bei orų prognozę. Gero vakaro ir iki pasimatymo rytoj tuo pačiu metu. Naująjį sezoną Šiaulių krepšininkai pasitinka su bronzos medaliais iškovotais Sargūno taurėje. Šiauliai turnyrą užbaigė pergalingai rezultatu 84-71 laimėję prieš Uogrės Uogrė komandą, tai geltoniesiams užtikrino trečią vietą galutinėje įskaitoje. Šiauliečiai užtikrintai kontroliavo žaidimą, takuodami 61% taiklumu. Tad jau pirmajame kelinyje susikrovė solidų pranašumą po atkarpos, per kurią be atsako įmetė 14 taškų. Ir nors paskutinėme ketvirtyje Latvijos ekipa pasužaidė labai sėkmingą atkarpą ir sumažino atsilikimą iki 14 taškų, visgi viltis išsigelbėti tolimų metimų užgesino Martynas Varnas. Šiauliams daugiausiai taškų pelnė Elvaras Fridriksonas, Martynas Varnas, Andy Van Blietas ir Ryanas Andersonas. Naująjį BCFL KL sezoną Šiauliai pradės jau rugsėjo 20 dieną, kai Kaune susitiks su vietos Žalgirio ekipa. Ir
Rytoj sulauksime kardinalių pokyčių. Naktį iš trečiadienio į ketvirtadienį danguje ims formuotis kamuoliniai debesys. Bus debesuota su pragiedruliais, tai Šiauliais, Joniškiu galimas ir trumpalaikis negausus lietus. Termometro stulpelį apsistos ties +14, +16 laipsnių riba. Kiek šilčiau turėtų būti Pakruojyje, pūs nestiprus šiaurės vakarų krypties vėjas. Ketvirtadienio dieną orai subjurs. Anksti ryte visą Šiaulių apskritį merks lietus. Vėliau debesis prasisklaidys, sulauksime ir saulės spindulių. Deja, neilgai trukus dangus ir vėl apniuks. Daug kur tikėtinas trumpalaikis lietus. Bus vėjuota. Kai kur vėjo gūsiai sieks net 12-14 metrų per sekundę. Termometro stulpelį rodys vos 11-13 laipsnių temperatūrą.